saulė kaip ir gražu, kai šviečia, bet... Nu, bet kai raukšlės jau pradeda lysti, tai jau nieko gero, žinokit. Matosi pykčio, šitos dvi matosi dar kaip. Nors nepikta, labai pozityvi, bet va, vis tiek. Nu, tai vadinasi, kad pykdavo? Nu, tai anksčiau buvo nervai, nervozna buvo labai stipriai. Dabar tai viskas gerai. Pati. Jo, atsikeliu su pozityvu, kitiem noriu įteikti tą gerumą, nu nežinau, noriu daugam padėti, nu, bet kad kiti nenori, tai kas iš to mano noro. Koks jūsų vardas? Aš esu Irina. Kur užaugot, kur gimėt? Aš gimiau Lietuvoje, čia ir pataugau. O mieste kokiam? Alytus. Alytus, tai čia ir augot, ar ne? Taip. Kaip jūsų vaikystė atrodė? Buvo vaikystė labai graži, mamytė išvažinėdavo į Čeripovėcą, į komandiruotės. Na ir matydavau visą gyvenimą brolio alkoholizmą pradžiai, o paskiau ir narkomaniją. Tai nuo to irgi susiradau tokių draugų, su kuriais pradėjau vartoti irgi narkotikus. O grįžtant dar atgal, tai mama dirbdavo, užsienį vykdavo, ne? Taip, taip. O tėvas buvo? Ne, aš augau be tėvo. Be tėvo, ne? Tai ir buvot jūs ir brolis? Taip. Ir aš nuo pat mažumės matydavau visus balius. Maisto mamytė užpirkdavo ant viso mėnesio, o suvalgydavo per keletą dienų visą hebrą. Na ir likdavau aš be nieko, su harikus valgydavau duonos griaušlės. Jūs būdavot, jūs broliai ar dar seserų? Tik tai brolis pas mane, jo, vyresnis, 10 metų. Ir kiek jums buvo metų, kai pradėjot matyti, kad jisai vartoja? Man buvo 8 metai, jam 18. Ir suprantu, mamos nebūdavo. Taip. Ir jūs matydavot, jis turėdavo jūs prižiūrėti turbūt. Taip. Palikdavo mamytė ant priežiūros mane visą mėnesį, bet tos priežiūros aš nemačiau, dariau ką noriu, vaikščiau kur noriu ir vienu žodžiu. Ir kaip atrodė tas laikas? Nu ką, žinau, šiaip tai linksma, kaip draugų turi, tai visai linksmai atrodė, viskas gerai. Ai, čia ir tas pavartojimas, atrodydavo, kas čia tokio, taigi su draugais viskas gerai. Bet va, gavosi, tai baisu. Kada pradėjot gert? Ar vartot kažką? Nuo 12 metų pradėjau alkoholį vartot, o nuo 14 jau pradėjau narkotikus vartot. Kaip įvyko tas nuo alkoholio iki narkotikų? Kažkas įvyko ar tiesiog? Norėjimas pabandyti, išbandyti viską, galvojau, kas čia nuo vieno karto tikrai man nieko nenutiks ir kas čia, visi jauni esame, kodėlgi ne. Bet dasižaidžiau iki to, kad priklausomybė ir didelė. Kas buvo pirmieji narkotikai, ką išbandėte? Pirmiausia, tai buvo Jeffas. Toks, jisai kaip dopingas maždaug. Ten 3 savaitės jį dūrėmės, 3 savaitės nemiegojus, nevalgius, sukūdau visą, vienu žodžiu. Ir paskiau draugas pasiūlė pavartoti aguonų ekstrakto. Ir tada į tą Jeffą įpylė 0,5 mililitro ir man tai patiko, taip atleido, taip gera, pradėjau ir valgyti, ir miegoti, viskas. Tai taip iš karto nuo tokių rimtesnių, nebuvo tokio... Ne, aguonos buvo, pirmiausia tai buvo Jeffas tas, o paskiau jau sekė šitie opiatai, paskiau Alytui nebuvo opijaus jau, tai heroinas, galiausiai fentanilis, tai va. Kaip atrodė mokykla? Ar lankėte? Toks lankymas, žinot, kaip, noriu einu, noriu neinu. Kol nepadarysiu sveikatos, nepataisysiu, tol neisiu. Pasitaisai sveikatą, nusiveži dar į mokyklą narkotikų, tualete kažkur tai įsišauni ir... O baigėt? Kiek klasių baigėt? 9 klases, o dabar, būdama kalėjime, pabaigiau 10 klasę. Ir 9, ir 10. Ir kaip atrodė gyvenimas, jūs jau 9 baigėt ir supratau, kad jau nebeėjo toliau? Jo, jau buvo antik viskas, dalampački. Ką tada veikėt? Nieko, tiesiog eidavau vogti, atiminėti, tokie būdai. Buvo dar čia pas mus stotis, dirbo anksčiau, tai senį kokį užgaudom, pamatom, ir viskas, ir šaika visai jau. Jisai įima kaip prostitutė, bet ten nereikėdavo, nes vaikinai iš karto jį,
bambindavo, paimdavo pinigėlius ir tiek. Įsidalinam, einam, durėmės toliau ir... Ir toks gyvenimas minėjot nuo kiek metų? Nuo 14. Nuo 14. Tai toks aktyvus Jo. vartojimas, vagystės Taip. ir panašiai. Kada pirmas kalėjimas? Buvau sėdau pirmą kartą 2003, bet sėdimas mano buvo už plėšimą, tai 45 parom, nes kai pirmą kartą teistumas, tai davė viešų darbų, bet tai kaip sergantis žmogus, jau kaip reikalavimas to narkotiko ir negauni, tai nu, kokie darbai, jau pasakiau, geriau mane, sakau, sodinkit ant tų parų, sakau, aš nors ten normaliai persilaušiu, viskas gerai. Jo, 2003 pirmas kartas buvo. Ar tada buvo trumpam ir nustojus vartot? Jo, kol buvau tenai, tas 45 buvau nustojus. Paskiau grįžau vėl, visi vėl tie patys draugai. Neturėjimas ką veikti, nu ir vėl išeini į trasą, nu ir O tuo metu, kai įsėdo tą pirmą kartą į kalėjimą, buvot priklausoma nuo kokio narkotiko? Nuo aguonų. Nuo aguonų, ne? Kaip įvyko, čia buvo pirmas kartas, kada Jo, pradėte mesti? jo, taip. Kaip tai praėjo? Kol esi uždarytas, žinokit, tų tokių pojūčių net nesijaučia, kad tave baisiai laužo, tik tai, kad nemiga pasireiškia. Vieną kartą va namuose irgi, gal 2-5 teko laužtis, tai 3 dienas prabuvau be narkotikų, tai labai suko kojas, o taip. Paskui vis tiek po 3 parų, sakau, jau neisiu, jau atsibodo tas iš pačio ryto ėjimas per parduotuvės, visi jau žinodavo, visi jau žiūrėdavo, nu, sarmatai ir žmonių, nu, ir pažinodavo, ir policija, nu, vienu žodžiu, ten prasisukti jau buvo labai sunku. Tai namuose vis tiek, po 3 parų vis tiek atėjo draugas, kad jam nueičiau, paimčiau į Brazilką, anksčiau buvo pas mus taškas, kad nueičiau, paimčiau narkotikų, sako, ir tau duosiu pasigydyti. Nu, ir vėl baigėsi mano visi laužimais ir paskui vėl teko sėsti apie 2/4, nu iki 2008 metų sėdau 4 kartus parų. Tai buvo 45, 20, 20 ir 25 paros. Nu ir va taip va grįždavau vėl čia tik tai iš karto, jau draugai laukia stotyje, nu ir viskas. O kur tuo metu, kai pradėjot vartoti, gyvenot namuose, kaip jūsų buitis atrodė? Tai pas mamytę labai gerai buvo, nu ką, pavalgius, nu tik tiek, kad ant narkotikų, tai mamytė tai neduodavo narkotikų, bet va, eini kažką padarai ir va gauni vis tiek. O jie žinojo, kad vartojot? Paskiau žinojo, tai mano ir dukrytė, man gimė 2003 dukrytė, tai ir apribojo man teises, nes dėl narkotikų problemos. Ja. Kaip mama sužinojo, kad vartojot? Nu, matydavo jinai ir švirkštus rasdavo, ir matydavo pačią neadekvačią ten, nu, labai. Dukrai gimus, tėvas žinomas, ar žinot? Žinau, bet jisai buvo iš Kaišiadorių, bet mes susipažinom anoniminiuose narkomanuose. Nu, bet kaip abudu priklausomi, nu, tai kas iš to ten pasėdėdavom tuose anoniminiuose ir jau vakarė jau žinom, kad varom į tašką. Nu, ir vėl va. Ir ten tas mūsų vaikščiojimas buvo tik šiaip, kad praleist laiką kažkur tai, o taip tai viskas baigdavosi Brazilkoje. O po dukros gimimo su tėvu dar bendravo? Ne, išsiskyrėm. Paskiau sužinau, kad jisai iš viso išvažiavo į Kaišiadorius, mirė. Ir viskas. Ir dukra, kai gimė, teisės iš karto mamai perėjo? Jo, mamytė tvarkėsi, aš jau daviau sutikimą, nes aš pati pamačiau, kad mano gyvenimas jau žemiau plintuso, ir viskas. Ir pati pasirašiau tą sutikimą, kad mamytė augintų, nes bijojau, kad prarasiu į globos namus, kokius man jau geriau mamytė būtų. Tai va. Bet taip gaudavosi, kad jūs gyvendavot vis tiek kartu? Taip, gyvenom kartu ir kai paskutinį kartą grįžau 2008-aisiais, mano paskutinis kartas buvo parų, viskas grįžau, susiradau draugą, jaunesnį už save 9 metais, bet jisai buvo alkoholikas. Ir pradėjau nuo narkotikų, pradėjau ant alkoholio. Vartoti alkoholį ir labai stipriai, baisiai. Kuom skiriasi priklausomybė narkotikam ir alkoholiui? Po teisybei, žinokit, man sunkiau buvo persilaužti nuo alkoholio. Man.
Todėl, kad tokių labai lomkių didelių aš kaip nelabai pajautus, nes visą laiką sėsdavau, nes ir norėdavau atsisėsti, kad galvoju, apsiraminti jau gana. Galvodavau, nepradėsiu vartoti, bet kas iš to vis tiek grįždavau ir pradėdavau. O nuo alkoholio daug baisiau buvo ir prakaitavimas, ir nosies atleidimas, ir per sysių darydavau per užpakalį, žiauru. Buvo net įsivyščiusi nuo alkoholio šitą epilepsiją. Jau 3 kartus buvau, kad užsipurčiau, krisdavau, o mane labai tas vyras muždavo, nes mes su juo 12 metų pragyvenom, bet matė, kad aš girta, aš irgi nelaikydavau žodžio, liežuvio už dantų ir gaudavosi tai, kad smurtas namuose pastovas. Daužydavo mane labai baisiai. Tuo metu, kai vartodavot alkoholį, narkotikai irgi būdavo? Labai retas atvejis. Nelabai aš jų ir norėdavau po teisybei. Bet būdavo kartais vienas, kad įsišauni. Nes nuo 14 metų iki 25 pas mane buvo narkotikai, nuo 25 iki 37 alkoholis. Ir paskiau 2 metus pastarusius gyvenau irgi vėl su narkomanais ir vėl grįždavau prie to paties, prie narkotikų. Kaip atrodo gyvenimas sąlyginai nedėlė mieste, 40 tūkstančių kažkur aplinkui, kai nuo 14 metų nusikaltimai, narkotikai, turbūt visi žino, kas esat. Tikrai. Kaip atrodė gyvenimas, ar ten reikia slapstytis nuo žmonių, ar jau nebesvarbu tiesiog? Man nesvarbu buvo, aš nežinau, aš niekada nekreipdavau dėmesio, tik parduotuvėse tai nervuodavo, kad eina iš paskos jau visos pardavėjus, ten sekam. Ko dabar nėra, ačiū Dievui. Dabar miela, malonu, kai žmonės ir tave visai kitaip žiūri, tai čia yra, nežinau, neiškeiščiau į jokius alkoholius, į jokius narkotikus, tikrai va. Dabar kaip aš gyvenu. Dabar aš grįžus tik tai nuo sausio 2 buvau įkalinimo įstaigoje. Nes gyvenau su narkomanu ir vienu žodžiu gavosi taip, kad jisai važinėdavo narkotikų čia Alytui pirkti, jisai ir pakavo, jisai ir išvežė į siuntų skyrių, nes ten iš Varėnos 2 asmenim turėjo pristatyti. Ir vienu žodžiu gavom mes 20 metais sankciją po 2 mėnesius, visi 4. Tuos iš Varėnos paėmė ir mus 2. Ir viskas, mano pirmi parodymai, nes tikrai aš nevažiavau narkotikų pirkti, nei pakavau, nei iki siuntų skyriaus, nieko. Gavau 2 mėnesius, viskas grįžau, viskas kaip ir nieko. Paskiau šitas pareigūnas paskambino gruodžio 10 irgi. Sako, ateik Irina, pasirašysi čia viskas greitai dokumentus. Sakau, šiandien neturiu laiko, sakau, atidedam rydienai. Reikia šiandien man tavęs. Ir viskas, pasirašiau. O paskiau po kiek laiko, po 2 gal savaičių ateina kaltinamasis aktas, kad aš viską dariau. Aš ir pirkau, aš ir pakavau, aš ir į siuntų skyrių vežiau, vienu žodžiu. Padaviau apeliacinę, galvojau teismą, vis tiek apeliacinis teismas įrodys, kad paims ar filmavimo medžiagą, ar galbūt ir tuos piršto anspaudus paims. Nieko nepaėmė, teismas davė 2 metus ir apeliaciją tą patį paliko. Tai sėdau 21 gruodžio 2 sėdau ir prabuvau įkalinimo įstaigoje jau atskaičiavus tuos 2 mėnesius, atbuvau 13 mėnesių, tai metus ir mėnesį ir įsinešiau dar 9 mėnesius. Tai dabar esu prabuojama, bet kaip gyvenu dabar blaiviai, tai visiškai net nesijaudinu ar testus darydama, ar įpūsti, nieko, visiškai nėra to, kad kažkoks būtų baimės jausmas, kad tave... O pati vartojimo pradžia ir pati ten priklausomybės pradžia, ar jums pačiai aiški priežastis, kodėl pradėjot vartot, ar tik aplinkybės, ar kažką ir viduj reikia turėti? Žinokit, čia irgi daug kas susidaro kaip mamytė viena. Čia nuo jaunystės, nuo vaikystės, aš manau tai, nes ir mamytė skriausdavo ir jos vyras. Ir ta trauma vis tiek yra, kai vaikui, tai nežinau, ir paskiau tas draugų turėjimas ir norėjimas tas viską išbandyti, mane prie to ir privedė. O dabar aš nenoriu, aš su daug kuom atsiribojus iš viso, nenoriu aš net su tuo praeitim net labas ir viso gero, bet daugiau, kad kažkas tai ne. O jūsų brolis, ką jisai, kur jisai...
Buvo, bet jis labai daug metų irgi vartojo narkotikus, bet daug metų ir sėdėdavo, tai ten sėda, tai Alytui, tai Marijampolė, tai Pravieniškės. Daug laiko praleido ir dabar jisai buvo paskutiniu metu buvo alkoholikas tapęs. Jau jisai prie narkotikų ne, bet alkoholį pakeitė į narkotikus. Jisai pradėjo labai vartoti stipriai, prasigėrė, išvažiavo 2018 metais į Angliją ir dingo mūsų ryšiai. Ir viskas, o girdėjau kalbos, kad jau nėra gyvųjų tarpe, bet jau ne kartą buvo laidotas, ne kartą žyvą turėjo pagal pasakojimus, tai nelabai aš tikiu. Prieš tai buvusiam filmavime girdėjau apie jūsų draugę. Taip. Gal galit trumpai papasakot apie ją? Grįžo jinai iš Anglijos. Kaip jūs pažįstamos? Mes labai pažįstamos nuo 12 metų, man 12 buvo, jai 14. Bet anksčiau tokio bendravimo nebuvo, kaip paskutinis šitas laikas, nuo sausio 2 aš kaip grįžus ir netikėtai mes susitikom su ją Maksimos parduotuvėje. Kalbėdavom, vieną kartą buvau aš pas ją nuėjus, tik tai dar mamytė jos buvo gyva. Bet jinai paskiau paskambino man balandžio 10, sako viskas, sako Irutė, žinai, kad sako mamytę palaidojau aš. Sakau, tai ko tu anksčiau man nesakei, sakau, būčiau ir šitą, į laidotuvės viską. Ai, sako, nenorėjau niekam sakyti, vienu žodžiu, va taip. Ir paskiau sužinojau iš jos, kad jinai yra priklausoma labai nuo alkoholio. Nes atvažiavo čia mamytė iš Anglijos, grįžo mamytę prižiūrėti. Gėrė kiekvieną mielą dieną, kol jau negalėjo atvardytis. Padėjom ir su Raudonu kryžium, jam išvežė į ūmių psichozių centrą Žiegždriuose. Paskiau nuvažiavom, paėmėm ją iš tos ūmių psichozių centro, nuvežėm į Vilnių į reabilitaciją. Pabuvo ten, atrodė viskas gerai, sakė, nors ir tenai baliavodavo būdavo. Bet galvojau visais įmanomais būdais bandžiau, kad jinai arba sumažintų, arba nors ne taip vartotų, ne kiekvieną mielą dieną iš pačio ryto. Man kažkas tokio, aš nežinau, sakau. Ir būdavo, ateidavau aš pas ją, išvažiuodavom su paspirtukais, atrodo gražiai, fainiai laiką praleidom. Jinai opa į parduotuvę vis tiek. Užeina, jau žiūri, perkasi, tai kaip aš ją sulaikysiu. Nebuvo man galimybės, taigi aš būtų dar mano pinigai, tai aš būčiau tikrai nepirkus, bet kaip jinai pati tų pinigų turėjo, tai jinai savo ir vadovavosi ir pirko, kada tik norėjo, vienu žodžiu. Bet gavosi taip, kad praeitoj savaitėje pirmadienį jinai pasikorė. Jinai man dar skambino, aš buvau Raudonam kryžiui kaip tik. Jinai skambino man, aš nekėliau, nes negirdėjau, antrą kartą aš jau jai perskambinau, išeidama iš kryžiaus. Jinai man nekėlė, paskiau jinai man vėl paskambina. 2 minutės ten pakalbėjom, sako, Irutė man atnešk alkoholio. Sakau, Irutėlė, sakau, pusė pirmos nesąmonė, kad tu dar nedarius pachmielo. Sako, aš jau padarius, bet išgerus 2 klonazepamo, kvetipino ir tepridalio. Sako, atneš man, sakau, ar tu savam protė su tokiais vaistais, sakau, čia tau ne aspirinas paprasti, nors ir nuo tų negerai būtų. Bet sakau, tikrai nenešiu, aš kategoriškai ne, sakau, ir viskas. Ir viskas, daugiau pas mane neužeisi, sakau, gerai ir neisiu, sakau, bet aš tikrai nenešiu tau. Ir viskas, o paskiau naktį tik tai sužinau, kad jau jos nėra. Draugas jos pasakė, parašė tokią žinutę, aš galvojau, dar jinai mane bando, nes būdavo taip, kad jinai mane vis tiek po ilgų įkalbinėjimų aš jai vis tiek atneždavau, nes aš kaip pati buvusi alkoholikė, tai suprantu, jeigu pradėtum, nes jinai kiek kartų būdavo, kad visa dreba, tai galvoju, nedaug Dieve numirtum, taip prie mano akių, taigi aš savo nežinau, užgraužčiau aš save. Ir būdavo taip, kad neždavau, o šitas kartas buvo viskas kategoriškai, sakau, ne ir viskas, ir viso. Ir sakau, kai sužinojau, kad jinai mirus, nes draugas parašė jos, tai galvojau, čia jinai mane specialiai gazdina, galvoja, turėk dabar bėdą, neatneši, tai galvoja, parašysiu, mano tokios mintys buvo, kad čia jinai rašo. Prigėrus jau galvojau, Donatas jos draugas vaikinas miega, tai galvojau, jinai čia man tokį išbandymą daro, bet paskiau, kai sužinojau realiai, sakau, aš buvau šokė, aš nežinau. Ir galvoju tai, kad jeigu aš jai būčiau atnešus, gal jinai man, nes jinai tikėjo, jos tikrai, kad jaučiu, aš būčiau atnešus,
Gal jinai tikėjosi, kad jinai mane pagazdys, susidės tą virvę tipo ir čia aš ateisiu su alkoholiu ir jau ją nukabinsiu, tai bet nedaug dievė, ne. Nu, žodžiu, bet neatnešiau ir viskas. Kaip jūsų gyvenimas būtų atrodęs, jeigu nebūtumėt nustojus vartoti? Nu kas iš to vėl, kalėjimai arba mirtis, nes daug ir mirčių dabar nuo to fentanilio. Daug mirčių, kiek draugų žuvo mano, mirė per narkotikus. Nu, aš draugą pati palaidojau būdama kalėjime. Pusę metų dar prabuvau, jisai man skambino, aš jam skambinu iš taksofono, sako, Irutė, noriu, susirašom, sako, noriu pas tavį į pasimatymus. Ne, aš irgi nenoriu, nu ką man griaut gyvenimą, galvoju vis tiek. Nu ir viskas. Paskiau po kiek laiko aš jam birželio 3 skambinu, buvo penktadienis išėjo. Mes dar pakalbėjom, sako, aš labai blogai jaučiuosi, kraujai spjaudau, šaltis purto, temperatūra aukšta. Nu kažkaip pasikalbėjom, nu ir viskas. Ir aš kas 2 dienas jam skambindavau. Vieną dieną skambinu, 2 dienas ne, kitą dieną. Ir va pirmadienį aš jam paskambinau, išjungtas jau telefonas. Ir tai pradėjau kiekvieną mielą dieną skambinėti. O jisai turėjo bylą, galvojau, gal sėdi, nu gal policija atvažiavo, gal paėmė. Arba galvoju, arba ligoniai, vienas iš 2. Bet paskiau po mėnesio laiko pradėjau paskambinti savo netikram tėvui. Nes iš bendrabučio savo neturėjau kontaktų. Tai pasiskambinau tėvui, sakau, klausyk, tėvai, negirdėjai nieko apie mane, ar turiu ką? Ai, sako, nėra jų jo, o Jėzus, sako, mėnesis laiko. Nu ir viskas toks jau. Paskiau taip, kiek draugų, kiek girdėjau, vienas, nu žodžiu, ne narkomanas, tik pro retą, nors man buvo apgavęs mane, sako, Irutė, jeigu tu nieko nevartoji, tai kada kavutės atsigersim, paplipėsim, sakau, gerai. Bet va, sužinojau, kad nuo narkotikų mirė, matyt, slapstėsi, gal niekam nesakė tiesiog, kad vartoja, bet ir rado prie Nemuno. Kaip skiriasi heroino ir fentanilio poveikis vartojant priklausomybę? Heroinas yra taip, kad jo įsiduri, tai gali ten prabūti pusę dienos, bet jau bloga bus po pusę dienos, bet kokia 3-4 valandas, tai dar būsi visas apsvaigimo būsenai. O fentanilis yra toks, kad daug, kiek bebūtų, tiek dursiesi, toks, cheminis, kažkaip vadinasi, pamiršau. Jo, o heroinas buvo visai kitaip. Kiek dabar laiko esate visiškai blaivi? Ja. Nuo 21 gruodžio 2. Tai čia jau 13 mėnesį. 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 mėnesių. Jo. Ar čia ilgiausias laiko tarpas, kurį esate nuo vartojimo pradžios? Nu kaip, man sakau, buvo nuo 25 iki 37. Nu, tik tiek, kad pakeistas buvo. Dabar tai... Be priklausomybės laikas, ar čia ilgiausias ar ne? Jo, taip. Kiek turite vaikų? Turiu 3 ir 1 mirusią dukrytę. Tai iš viso 4 būtų buvę. Kiek jo metų? Vienai 20, kitai 14, kitai 7. Kaip jų gyvenimai atrodo? Nu kaip, dabar va, po vyro grįžimo, jisai mane buvau, aš pasiėmus jau 2 savaitės vaikučius pas save auginausi, bet grįžo vyras iš Prancūzijos, ar iš įkalinimo įstaigos, 2018 metais čia buvo. Jisai grįžo ir mane sudaužė. Nu ir viskas, o vakarais aš būdavo taip, kad šampano atsigėriau su draugutė, su kaimynė. Ir atvažiavo policija, aš nesreikiau, mane ten būtų užmušęs, vaikų akivaizdoj. Nu ir vienu žodžiu atvažiavo policija, vaiko teisės ir paėmė. Ir įpučiau dar vieną ten su biškiu įpučiau ir paėmė visam jau vaikus, nes jau matė, kad 5 kartus buvo atimtos ir va. O būčiau be vyro, nu tai būtų tikrai, kad ir vakarais išgerdavau to šampano, tai būtų nieks neįsuodė, nes mergaitės visą laiką miegodavo pas mane, švarios, tvarkingos, pavalgydintos, nu vienu žodžiu. Nu va, taip gavosi, kad jau visam laikui atėmė ir dabar, kaip sužinojo vaiko teisės, kad aš esu įkalinimo įstaigoje, nes pasiskambinau pati pasidomėti į įvaikinimo centrą.
pasidomėti dėl dukryčių, bet pasakiau, kad aš esu įkalinimo įstaigos, sakau, nežinau, gal po pusės metų paleis, jeigu ne, tai tada po metų. Na ir viskas, ir pasinaudojo tą progą ir man visai jas apribojo. Tai girdėjau mažiukę, mažiausia 7 metukų Vilnius įsivaikino, o dėl 14 metės nežinau. Ir sakė, dabar man ir neapykantą jaučia, nes mamytė buvo pasimatymė su mano vyresnėlė. Tai sakė, kad manęs nekenčia, kad nenori matyti, nieko girdėti apie mane. Ir nežinau dėl ko, viskas atrodo ir mylėjau tiek pat abidvi, bet, nu va. Bandysite? Bandysiu, žinokit, dabar toks yra amžius, 14 metų, tai aš galvoju, žinot, kaip tas maištingas amžius, tai galvoju dėl to gal. Ir gal prisiklausius iš įvaikinimo centro, kad čia aš kalėjime, čia aš taip ir taip narkomanė, taip ir taip. Tai aš galvoju dėl to gal jinai, bet paskiau aš manau išaugs iš to amžiaus ir supras, kad tikrai mamytė tai nekalta, nu, buvo gyvenimas toks va, bet kad ir alkoholį vartodavau visą laiką, jos buvo prie priežiūros, nu viskas normaliai, bet... Dėl... Ir viena yra vyresnė, taip? Viena 20 metų, bet jinai jau savo gyvenimą gyvena, dirba, mokinasi. Bendraujat? Taip. Nuotraukas siunčiame viena kitai. 20 metų mergaitė. Kaip dabar jūsų atrodo gyvenimas? Kokia yra jūsų veikla, kuo užsiėmat? Mokinausi, aš grįžau iš įkalinimo įstaigos, ten 9 klasės pabaigiau, paskiau perėjau į 10 klasę, 3 mėnesius pasimokinau ir mane išleido į laisvę. Tai čia užsiregistravau iš karto į mokyklą, pabaigiau mokslus, va dabar užsiregistravau darbo biržoje, Raudonas kryžius super padeda. Nes, nu, mato mano pasikeitimus, mato mano norą gyventi, nu ir, nežinau, nu, ant tiek viskas pasikeitė ir su mamytė santykiai. Nu, anksčiau, nu kaip, mamytė ir vis tiek, kaip bebūčiau vaikas, kad ir narkomanė, kad ir alkoholikė, bet, nu, žiūrėdavo visai ne taip, nes ateidavau tik tai maisto pasimti, tai mamytė iš karto užuosdavo kvapą, viskas, davai greičiau, įmiesi ir eini iš čia. O dabar pati nori, kad būčiau, Nu, dabar pasikeitė gyvenimas, sakau, kardinaliai, nes noriu ir toliau eiti, dabar eisiu į šitą užimtumo tarnybą, tai noriu eiti toliau pradėti mokslus socialinė padėjėja. Nu, tai jeigu birža nepasiūlys man ten, tai pati skambinsiu ir registruosiuosi, nes Raudonas kryžius man padės. Nes daug labai padeda Raudonas kryžius, tiek maistu, tiek, nu, viskom. Ir palaikymas, ir pasikalbėjimas, ir priėmimas. Neatstumė tavęs, kad, ai, čia narkomanė, alkoholikė, žinai, buvus, bet, nu, taip nežiūri, tikrai bendrauja, kai su savo lygiu. Tikrai nėra atstumimo jokio. Tiek metų vartojimo ir priklausomybių. Ar fiziškai yra kažkokių pasiekmių? Taip, dantukai išbyrėja. Buvau visą gyvenimą daužoma, jaučiasi visos traumos. Nu, labai daug kas pasikeitė. Turiu hepatitą C. Dabar, kur irgi tvarkausi dėl gydymo, Raudonas kryžius padės išveš į Kauną, ar tai į Vilnių, sakė, ir pradėsiu gydymą. Labai noriu dabar jau pasikeis, turiu tą hepatitą, tai vis tiek prie maisto pramonės jau nebegalėčiau dirbti. Su darbais tai vis tiek. Nes va dabar buvo ir draugą sutikau vakar, tai siūlina į Mantingą. Čia Marijampolėj būtų. Sakė, 15 dienų dirbi, 15 laisva, bet 900 alga, tai Dieve gyvenk ir žvenk su tokiais pinigais. Ir antstolius atsiskaityčiau, viską. Nes antstolių irgi turiu 6500. Tai norisi dabar viską, kad kompensuot, atiduot, kažkaip. O minėjot, prieš tai kalbėjom apie žmonės, kurie galimai pažįsta mieste, net pažįsta. Koks jausmas dabar nevagiant, nevartojant, bet vaikščioti mieste, kaip suprantu, nieko slėptis nebereikia. Aš dabar galiu pasakyti, kad aš dabar jau natūraliai kaifuoju. Iš to, kad kaip mane žmonės priima, kaip jie žiūri į mane, kaip jie bendrauja su manim. Čia labai, žinokit, netgi ir šitą laikiau egzaminą, tai mokytoja nors žinojo, kad aš tokia buvusi,
Bet dariau ant kompiuterio užduotis, tai jinai pamatė, kaip aš darau, sako, aš per tiek metų mačiau, kad viena mane sako, kad nei vienos klaidukės, sako, nepadarytų. Tai žinokit, tą dieną aš išėjau su mamytė susitikti, ėjau euforijoje kažkokioj, man nereikia nei kaifų, kad tą jaust, aš ėjau, jūs neįsivaizduojat, ir šypsausi, mamytė ten šneka, aš jos negirdžiu, aš va savo tam, nežinau, nemoku net paaiškinti, kokis jausmas yra tai, kad neprisivartojęs, neapsikaifavęs, bet va tokį va malonumą jauti, čia yra kažkas, nežinau, tobula, daug dievų, man tai visą laiką, Jėzus, kaip noriu gyventi, iš viso. Kaip pagalvojus, man gaila savo tų metų, nes nuo 14 metų, nuo 12 galima sakyti, nes išgerimai, nuo 14 kaifavimai, paskiau vėl tas gerimas. Man gaila savų metų. Aš tikrai galvą ant pečių turiu, mokinuosi tikrai gerai. Tai būčiau aš ėjus kur toliau, kad ir nepritekliu esu, nepiniginga labai, neturtingos šeimos, bet vis tiek būčiau siekus, būčiau ėjus, nežinau, iki aukštumų, o dabar tik tai taip džiaugiuosi, gailiuosi dėl savo metų praleistų ten, tam mėšlę. Bet ką daryti. Bet nesmerkiu. Buvo, bet išbandžiau viską, pamačiau, sulyginau dabar, kas yra kas. Ant svarstyklių susidėjus, tai dabar tai sakau, gyvenimas yra super. Myliu gyvenimą ir gyvenimas myli mane. Galiu tik tiek pasakyti. Malonu girdėti. Taip. Ačiū. Ačiū Jums.